погавам и сорву. Так постой, по крайней мере, прилетели ли ты не было и погавам, не? Что вам нужно было? Как аж сорву. Да, блядь, ты чуть конек дальше перейдешь. Воблеры висит. Visoko ką reikia čia plaukti? Pirms šią rytį, nade? Maišą? Į maišą jį! 20 gramų. Nu ką tu plauks, čia gramelių? Aš rytis. Nėščias? Vaizdo įrašą? Laiką, ne? A, tai ne, tuoj. Kad laikysi, ašgi negaliu. Visoko ką reikia čia plaukti? Pirms šią rytį, nade? O! Maišas. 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 Maišas